Audrius Bačiulis, labas. Viktoras Romanovskas, sveiki visi. Ačiū, kad remiat, pradedam. Gegužės, tiesa, visus su pergalė Europoj diena, su pergalės Europoj diena, gegužės 8. Na, kaip su pergalės Europoj, bet šiaip jau Lietuva turėtų švęsti rugpjūčio 31-ąją. Nes vis tik, mum antrasis pasaulinis karas baigėsi, kada buvo išvesta sovietų kariuomenė. Tikrai taip. Bet švęsti pergalę Europoje mums irgi niekas netrukdo, jeigu mes esam normalų žmonės. Gerai, tai šiandien mes turim keletą temų, ne? Na, kai tradiciškai pradedam nuo Ukrainos. Gerai. Nu kaip, yra naujienų liūdnų, yra naujienų gerų, yra naujienų jokingų. Mhm. Liūdna naujiena tai yra tai, kad vis tik tai rusam šiek tiek pavyko pasistumėti. Prie Izumo. Ne, prie Izumo, tai taip to prie Izumo jie kaip tik yra įstrigę. Mhm. Jie pasistumėjo jau pačiam tam senajam tikrajam Donbaso fronte prie Popasnaje. Tai yra tai miestelis, iš kurio tiesą sakant šiuo metu neliko nieko, skyrus gelžbetoninių tvirtinimų likučius, viskas nunešta velnio partilerijai. Ir tiesą sakant, jeigu taip labai grubiai iman, tai Rusija jo kol kas dar net iki galo nekontroliuoja, patys tą pripažįsta, kad tenai apylinkėse jie bandė judėti ir pakliuvo po ugnim, prasme, ne artilerijos, bet automatinių ginklų, ta prasme, kuriečiai dar aplinkui vaikšto, mhm. Bet šiaip ar taip, tai yra na, pirmas toksai didesnis rusų pasistumėjimas laužiant senąją per 8 metus įtvirtintą gynybos liniją, ir tai yra viena iš tų pajudėjimo taškų, kurios kalbant apie mažąsias žnyptas ir apie mažąjį katilą, kuris aplimtų Severodonieską ir Lesičianską. Mhm. Nes tai čia, nes Popasna yra pietuose, o šiaurinėje dalyje, ten tarp Rubižnės miestelio ir Seversko, kuris yra, nes Rubižnė tai yra dar iš esmės yra, sakykim taip, rusiškoje pusėje Siversko Danės upės, o jau kitas miestas yra Šepus. Mhm. Yra toje vietoje, kur ukrainiečiai planavo laikyti ilgalaikę gynybą. Tai yra, nes, kai aš jau nekartą minėjau, visas mūšis nuo Charkovo iki Donecko, kur vyksta, iki Luhansko, kuris vyksta, tai yra mūšis dėl Siversko Donecko upės. Mhm. Nes kuris didžiąją dalimi eina iš ilgai jos, ar keliose vietose yra prasiveržimai į vieną ar kitą pusę. Tai štai rusai, jie 3 kartus bandė statyti perkelą būtent šiaurinėje dalyje Siversko Donecko, tarp Rubižnės ir to Siversko miestelio, ir jiems vis tik taip pavyko bent jau šaulius perkelti. Mhm. Nes nepaisant to, kad internete išplito labai gražiai ištaškytos vienos iš perkelos vaizdai, mhm. Bet yra patvirtinimai, yra, kai sakoma, iš vietos, jog vyksta susišaudimai jau kairiajame Siversko Donecko krante. Tai yra, tai nėra kažkoks tai kapitalinis fronto pralaužimas, kadangi už tos pačios Popasnaja yra jau seniai pastatytos 2 ir 3 gynybos linijos. Žiūrėjau, vis tik tai pajudėjo kažkiek. Mhm. Pajudėjimas yra ir vėlgi persikėlimas prasiversko Donecko, tai taip pat stabilus bandymai persikelti, tai irgi yra negeras dalykas. Mhm. Kitas reikalas, kad Izumo fronte, ten kaip tik pas rusus reikalai yra prasti, kadangi yra toksai labai geras mūšių stebėjimo agregatorius, tai yra NASA palidovai, kurie rodo, kuriuose vietose pasaulyje vyksta miškų gaisrai. Mhm. Ir kada vyksta artilerijos apšaudymas, puikiai suprantama, kad miškai dega, o kai miškai dega, tai galima stebėti, tarp to fronto linija matosi kapitaliai. Mhm. Kai uždedi ją ant žemėlapio, tas dalykas yra ant Google Maps'o, tai tą dalyką padaryti galima, tai automatu tai pasidaro, ir tiesiog atsieki, kur susišaudimai vyksta, kur kas. Tai štai šiuo metu ukrainiečiai irgi jau kelintą dieną stato perkelas irgi per tą patį Siversko Donecką, tik tai iš savo pusės į tą rusų užimtąją dalį. Maždaug tiesmukai į vakarus nuo Izumo. Ir jie tenai, nors irgi tą jų perkelą irgi rusai iš 3 karto sugebėjo sunaikinti, pirmiausia paleido kalibrą,
Nusifilmuoti visko, aš nematosi, kaip paskrenda. Pirmiausia, kalibrą paleido, nepataikė, tada šaudė Krasnopolis yra valdomais 152 mm haubisų sviediniais. Jie turi tokius? Jo, tai jiegi šitą amerikiešką Copperheadą, kada jis buvusi pavogė ir gamino pas save. Mhm. Tai nepadėjo, tai paskui jau paleido Iskanderą. Iskanderas pataikė vieną pontono galą ir pontonas paskendo. Na, bet bent jau kažkiek tai yra perkelta, vėlgi tų pačių ukrainiečių pėstininkų vieną pusę ir artilerija jau šiuo metu intensyviai apšaudoma, didžiulį toks yra ten tuščias miškų masyvas, vėlgi į vakarus nuo Iziumo ir sviediniai krenta jau per 600 metrų nuo paties miesto. Tai yra, galima sakyti, kad tai iš esmės jau miesto šturmo pradžia, kadangi jeigu tu artilerija išmušinėji pozicijas jam iš flango, tai iki miesto jau libos yra likę viso labo puskilometris, nes paskui jis pėstininkai. Šalia to... Aš atsiprašau, panašu, kad čia būtų naujas haubicas M777? Ne, aš nemanau, tai ten jau pakanka atvaryti smerčius arba uraganus, ir kuo puikiausiai ten gali lūpti. Okay. Bet turbūt pas svarbiausias dalykas yra tai, kad vis tik tai polimas prie Charkovo link Rusijos vyko labai sėkmingai per 3 dienas. Tiksliau, kaip jisai vyko daugiau nei savaitę, bet čia taip visada būna spaudė, paskui tiesiog frontą subyra. Tai ir per šitas gegužės 4., 5., 6. Dienomis ten viskas pradėjo judėti, o jau vakar, tai yra, iš esmės Rusai jau buvo... Na,